Sunkios rungtynės iškovota pergalė namuose. Kodėl tokios sunkios gavosi šiandien? Varžovai nuo pat pradžio atrodo tikrai labiau norėjo tas pergalės už mumis. Ir atrodo, darėm viską atvirkščiai, ką treneris buvo pasakęs. Ką norėjo, tą darė. Vieni, kuriem veržysi žaidėjai, tie veržysi, tie, kurie metą, tie atrodo metė. Ir aišku, kuriem sukrito metimai, bet smagu, aišku, pergalė, bet šiandien kažkiek ir pasisekė turbūt su tuo Antano sunkiu metimu. Pats žaidėte jau po traumos trečias rungtynės. Kaip sekasi, koks stovis sveikata? Kaip? Asmeniškai tikrai dar labai yra sunku įsivažiuoti tą ritmą po traumos, nes atrodo viskas labai greitai. Atrodo sunku apsiginti visur, atrodo prasleidžiu, bet manau su kiekvienom varžybom bus tik geriau. Per pratesimą tiesiog nubūtėt varžovus, nepalikdami jokių vilčių jiem. Tai reiškia, kad įvykdėte visas trenerio nuorodas? Jau per pratesimą tikrai matėsi, kad labiau norim už varžovus. Ir tas metimas buvo fantastiškas, tai jau kitaip ir negalėjo turbūt būti. Ir aišku, Antanas šiandien maldėtas, o šiandien iš vis dvigubai maldėtas.